Kas tą vietelį aplankys, tai rankai ačiū pasakys, kuris suolelį tašė kalė, čia taip malonu ir ramu. Pripildo paukščių čiulbimu tą žalią be pastogio salę. 1920 metais šias eilės poetas, literatūros kritikas, profesorius kunigas Jonas Mačiulis Maironis parašė būdamas Krekenovoje. Kiek daug jo keliauta ir pamatyta, kiek daug išgyventa ir patirta, tikriausiai niekas niekada nesužinos. Bet ši iškili Lietuvos asmenybė tikrai nebus pamiršta. Neužmiršome jo ir mes, Šiaulių miestuose valdybės viešosios bibliotekos darbuotojai, rugsėjo 27 dieną aplankė Jono Mačiulio Maironio jaunystės ir brandos metais išvaikščiotus kelius. Pirmoji kelionės stotelė Tytuvėnai, kur pačiame miestelio centre stovi paminklas poetui kunigui Maironiui. Antroji stotelė Šiluva, kur 1912 metais, minint Marijos apsireiškimo 300 metų sukaktį, prelatas Jonas Mačiulis Maironis pašventino koplyčios kertinį akmenį. Atvykstančio į Šiluvą žvilgsnį dar iš tolo patraukė aukšta, balta, didinga apsireiškimo koplyčia, kurios aukštis 44 metrai. Koplyčios viduje ant apsireiškimo akmens pastatytas altorius, virš jo švenčiausiosios mergelės Marijos statula. Šiluva įsikūrusi tarp miškų, pirmas pavadinimas vadinosi Buda, po to Šilai, Šilava, kaip žemaitė klasikė rašė, kelionė į Šilavą. Pirmąją bažnyčią įkūrė Petras Simonas Getgaudas, čia va, jo paveikslas yra toks labai iškilnus ponas 1457 metais ir pavadino Marijos gimimo vardu, kas buvo retas pavadinimas, o Marijos gimimo data yra rugsėjo 8, tai va ir prasidėjo atlaidai. Graži tu mano, brangi tėvynė, šalis kur miega, kapuos didvyriai. Graži tu savo dangaus smėlynė, brangi tiek vargo kančių prityriai. Kai puikus slėniai sraunios dubysos, miškais likrūta kalnai žaliuoja. O putos kalnus esutės visos, graudžiai malonės, dainas ringuoja. Pasandravys ir bernotai Jonui Mačiuliai Maironiui buvo be galo brangus. Pasandravyje, kaime esančiame Raseinių rajone Dubysos regioninėme parke, Jonas Mačiulis ir gimė. Nors nebeliko poeto gimtojo namo, bet sodybos kieme stovi liaudės meistrų Janušaičio ir Smilgevičiaus sukurta skulptūra žyminti Maironio gimtinę. Kiemo centre tebėra akmeninis šulinys su neįprastai dideliu rentiniu. Netoliese yra arklidės, nau kur dar pėsčiųjų takas, ažuoliukų alėja iki Bernotų, kur poetas ir užaugo. Prieš 25 metus, švenčiant poeto 125 gimimo metines, pasodinti ažuoliukai puikiai žaliuoja ir dar daug metų primins mums tautos garsų įdainių Maironį. Bernotai poeto tėviški ir dabar akį traukia savo plotais, senuoju sodu, kuriame dar auga obelis, stovinčia senaja ledainė. Maironio buvusia tėvų vėliau sesers sodyba, pušimi vis dar ošinčia ir visiems menančia poeto tėvelio džiaugsmo gimus sūnui. Čia, kaip minėjau, po karo pasistatė Maironio sesuo šitą namuką, bet 89 metais, kai ruošė muziejų, vėl šitas namukas yra perstatytas. Va čia tik tai yra išlikę autentiški rastai. Jo, ir šitie balkiai va yra išlikę. Jis ant tų pačių pamatų, bet jis yra perstatytas. Tai lovytė da graži. Jo, ir turime autentišką lovą, kurią Mačiuliai vadindavo blusinė. Todėl, kad jinai visą laiką būdavo šilta. Tai samdiniai atsigulė, tai patys Mačiuliai. O kai lova šilta, tai ir blusos laikydavosi. Nors aišku, tais laikais užtekdavo visiems. Todėl jie ir vadindavo blusinė. Sudegus tėvų namui, Maironis, besimokydamas Kaune, dažnai atvažiuodavo į Bernotus, vaikščiodavo po pamėgtas vietas, keliaudavo pėsčiomis Dubysos pakrantėmis iki Betygalos, kur ir mokėsi, kur buvo palaidoti jo tėveliai, o vėliau sesuo ir dukterėčia. Smagu, kad ne tik Jonas Mačiulis garsina šį miestelį,
Čia yra gimusi, užaugusi ir mūsų bibliotekos darbuotoja Ona Valantinienė. Kur bėga šešupė, kur Nemunas teka, tai mūsų tėvynė, graži Lietuva. Čia broliai artojai lietuviškai šneka, čia skamba po kaimus Birutės daina. Bėkit, bėkit mūsų upės į marės giliausias ir skambėkit mūsų dainos po šalis plačiausias. Gyveno, dirbo ir kūrė Jonas Mačiulis Maironis laikinojoje sostinėje Kaune. Maironio Lietuvių literatūros muziejus mums bibliotekininkams priminė su poetu susijusius reikšmingiausius įvykius, žinomus faktus, atskleidė naujų kasdienybės detalių. Tikriausiai ilgai dar nepamiršime posakio apie poeto tėvelį Aleksandrą Mačiulį. Greičiau apgausi šunį negu Mačiulį. Arba tai, kad poetas kunigas Jonas Mačiulis Maironis labai nemėgo kopūstų ir negalėdamas pakęsti jų kvapo, net įvairiais skudurais užkamšydavęs virtuvės duris. Smagu buvo išvysti Jono Mačiulio Maironio erdvųjį butą Kauno senamiestyje, kuriam poetas skyrė ypač daug dėmesio, viena svetainių vadinta pačia puošniausia mieste. Maironio kapas Kauno arkikatedros šventorijoje nepaliko abejingų. Mūsų lūpose suskambo Lietuva brangiai eilėraščio posmai. Viena iš keliausių Lietuvos poetų Joną Mačiulį Maironį, įprasminusi lietuvių tautos dvasinę ir istorinę patirtį, dar ilgai prisiminsime. Jis visada išliks gyvas mūsų atminties savo eilėmis, tikėjimu, geru mūsų tautos likimu.